iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Sveiki žinių radio klausytojai, ketvirtadienis ir vėl su jumis laida Skonio iššūkis. Aš laidos vedėja Rima Aukštuolytė, šiandien sveikinuosi ne tik su jumis, bet ir su mūsų laidos svečiu. Galėčiau sakyti dar vienu balsinguoju laidos svečiu, tai yra dizainerį Robertu Kalinkinu, kuris čia prieš tai taip kvatojo garsiai. Labas, Robert. Labas. Kaip gyveni? Labai gerai gyvenu, daug dirbu ir daug judu. Pamelavau, mažai judu, daug dirbu. Gerai gyvenu. Sakyk, Robertai, koks tavo yra santykis su maistu? We have love and hate relationship tokį, in a way. Tai aš labai mėgstu maistą, aš mėgstu jį valgyt ir mėgstu jį gamint. Ir kurį ilgą laiką šeimoje, mes jau 10 metų kartu su mano žmona, gamindavau tik aš, iš esmės visą laiką. Tai reiškia, kad tu grįžti po darbo ir aš kažką gaminu, tai man čia teko pamilti. Čia nėra šitas susitarimas ar tiesiog... Nu, arba gaminu, arba badauju, tai nebuvo kito opcijų. Supratau. Vat, tai teko gaminti, o dabar jau vat, šiais metais aš mano kažkaip atrado tą virtuvę, kurią pagaliau susiremontavom ir dabar negaminu. Koks tu esi tas gamintojas? Arba virėjas leisti tave vertinti? Aš esu eksperimentatorius, man labai patinka eksperimentuoti. Esu toks pankas gyvenime, taip? Jo, labai geras. Nu, žinai, tikrai pankai įsižeistų ir pasakytų, nevelnys ne pankas, tai ir pritarčiau jam, bet iš esmės tai jo, toks mainstream pankas. Man patinka, žinai, daryti viską... Galbūt pagal taisyklės, bet šiek tiek kitaip, arba biškite paprieštarautom taisyklėm. Aš turiu labai daug kulinarinių knygų ir negaliu pasakyti, kad perskaičiau jas, bet iš esmės, žinai, patarimų man reikia semtis. Aš labai mėgstu pasižiūrėti interneto patarimus, įvairias laidas, blogus. Bet tu gamini taip, aha, čia 100 gramų to, 150 gramų to, ar permečiau ir gaminu taip, man išeina? Pirmą receptą visada gaminu šventai pagal Bibliją. Okay. Tai pradedu nuo 100 gramų, ten pradedu svert, tada nerandu aš ten to kokią nors šaukštelio, ant kurio būtent tiek parašyta, kiek reikia. O antrą, trečią, ketvirtą jau tiesiog tingiu vartyti tą knygą, tai pradedu daryti belia kaip. Ir gaunasi kartais stebuklai kažkokie, improvizacijos, žinai, trijų patiekalų kratinys ar dar kas nors tokio. O labai retais atvejais nesigauna. Ką turi bendra maistas ir mada tavo nuomonė? Tu esi be jau antras dizaineris, kuris pas mane čia sėdė laidoje. Ir tai vat man tavo nuomonė, maistas ir mada. Mat, išvelgi kažkokį ryšį tokių? Tik kainos, prasme, daugiau nieko. Man maistas ir mada yra tiesiog trendi dalykai, kurie yra madingi, kurie visame pasaulyje yra street foodas ir yra pats pigiausias, o Lietuvoje kainuoja 9 eurus už lėkštės ribos. Tai vat man čia yra maistas ir mada. O gamybos procese ir pateikime, tai ne, aš galbūt sakyčiau, kad maistas gali būti arčiausiai mados per kutiūro prasme. Jis gali būti rankų darbo maistas, prasme, tikrai ta prasme, ne tai, kad žmogus sumaišė vietoj mikserio, bet žmonės įdėjo tenai savo proto, įdėjo pastangų ir nepatingėjo, žinai, visą tą dalyką pasigaminti. Pavyzdžiui, kaip aš gaminau savo vaikui torto gimtadienio. Nes jį lengva nusipirkti, bet tiesiog kažkaip aš labai norėjau su to vaikų užsimti to procesu. Pats. Kartu gaminat? Jo, kartu, nu, taip, tam tikras opcijas, bet žodžiu, gaminom kartu, aš gaminau tą tortą ir buvo glajaus reikalavimas, aš turėjau pagaminti tokį space cake, jis turėjo būti visiškai visas kaip dangaus pašvaisti, žinai, su ten Milky Way ir visa kita, sudėtingas glajus iš gal 9 komponentų. Čia, kuris aptaškėt visą virtuvę. Taip, aptaškėm visą virtuvę, tas vaikas atėjo jungtis tik prie to glajaus, nu ir įsivaizduok, aš nupirkau gražių spalvų, jis turėjo būti, kaip ir minėjau, ten mėlynas su įvairiom žvaigždutėm. Vaikas supylė visas spalvas, kurios tik buvo ir mes gavom kažkaip kalam burą. Ačiū Dievui, ne, aš neleidau išmaišyti, pyliam taip, kaip gavos. Ir gavom kažkokį ten tokį spalvotą, ryškų tą tortą, kur buvo stebuklas kažkoks, žinai. Nu ir va, tada nepagal vadovėlį, Kalinkinas uždėjo ant to torto žvakutės, atsiprašau, žvaigždutės iš maistinio kažkokio ten to popieriaus ar kažko. Ir taip gražiai atrodė su tom žvaigždutėm. O ryte jos pasirodo ištirpo, nes buvo celiuliozinės ir ten paleido tokį vandenuką ir tas tortas buvo labai nekaip atrodęs. Tai teko valyti viską ir bert pabarstukus. Šitą nerašiai, man atrodo, Facebook'e. Ne, tikrai nerašiau, nes nieks nebūtų valgęs to torto kitą dieną. Kaip manai, vat pats su savo vaiku, tu jį edukuoji maisto gaminime lavinį, įvedi jį tai, ar tiesiog lauki, kol jis pats susidomėjęs pradės kažką daryti? Iš tikrųjų, kol kas ne. Aš tiesiog noriu sudominti jį skirtingais dalykais. Tai, žinai, čia ar nuo varžtų sukimo, ar nuo maisto gamybos. Bet jis kol kas nereiškia labai didelio susidomėjimo pačiu procesu. Žinai, jam galbūt įdomu konkretus veiksmai. Tai kažką, kai mes kepam arba darom, jis tikrai padeda ir prisijungia.
Bet aišku, jis per mažas yra, kol kas jam 4 metai, jisai biški labiau yra sudomintas skoniu arba ten spalvom tokiais dalykais. O kada tu pats pradėjai gaminti? Nes paprastai, žinai, tie, kurie anksti. Gamina, tai vat jie anksti ir pradeda nuo tam tikrų dalykų, bet anksti. Anksti, bet aš pradėjau gaminti ne dėl meilės maisto arba dėl noro, o dėl to, kad dabar jau, kai man yra beveik 30, aš taip retrospektyvai pažvelgęs atgal, suprantu, kad aš visą laiką turėjau ir iki šiol turiu tokį atsakomybės jausmą ir norą rūpintis. Tai aš tiesiog gaminau tą maistą tada, kai tėvai grįždavo vėlai iš darbo ir kai paskambinau mama, pasakydavo, kad jie su tėvu turėjo įmonę kartu, kai sako, kai mes, sako, mes šiandien užtruksim, grįšim apie 8. Na ir aš buvau ten, nežinau, kelintokas, gal 6, turbūt, ar koks 5, žinai, aš sakau, gerai, aš jūsų lauksiu. Nu, ir aš suprantu, kad jie neturės ką valgyti, nes jie grįš labai vėlai, mama nespės pagamint. Ir aš darydavau tai, ką aš atsimindavau iš to, kaip jinai tai darydavo. Nu, ten paprasčiausias dalykas buvo, žinai, blynai bulviniai. Ir aš pamenu, kaip tėvai apsidžiaugdavo to žemę namo jos radę. Nežinau, jie buvo skanus jiem ar ne, bet aš turėjau milžinišką pasitikėjimą savim, kad aš jam juos pagaminau. Tai vat nuo to laiko prasidėjo pabiškį ir tas domėjimas. Jis vėliau perauga, žinai, į paauglystę, kur tau yra ten 15-16 metų ir tu jau lauži iš savęs kažką geresnio. Ir tada aš važiavau į Londoną dirbti virtuviai ir ten prasidėjo mano profesinė virtuvės dalis. Virtuviai, ką tu veiki virtuviai? Man buvo 17 metų, aš atvažiavau Londoną su draugu vasarai praleisti laiko, išmokti kalbos prieš 12 klasės egzaminus ir padirbėti. Ir aš tikrai neturėjau jokių rekomendacijų, aš tokia jau per visą Londoną senamestį klausdamas, do you need any guys to help or something like that. Ir mane priėmė viena virtuvė, kuriai tiesiog at the moment reikėjo žmogaus, šitas atsitiktinumas visiškas. Kas buvo faina, kad tai buvo visiškai open virtuvė ir jinai dirbo su jūros gerybėm, iki šiol labai populiaritoj vietoj, labai fainai vietoj. Ir man davė tiesiog plauti indus ir skusti bulves. Ten aš gavau 2 pirmas gyvenimo pamokas virtuvė. Pirmas dalykas su baltais marškiniais, jodais batais vaikina priima darbą lengviau. Tu toks stilingas buvai, taip visada. Aš buvau pasipuošęs, aš tėjau su baltais marškiniais ir tikrai sutvarkęs. Turėjau krūvą apyrankių ant rankų ir visokių dalykų, kurie buvo priminę tikrai aš, bet aš tiesiog, aš buvau pankiukas toksai. Dar su manikiūru buvo? Ne, jokių būdų. Ir visą kitą aš jau taip gražiai susitvarkiau ir tragavau pirmą pamoką, kad man buvo lengviau įsidarbinėjau kitiem. O antra pamoka buvo, kad visur reikalingas greitis. Tai va tas greitis. Ten pasireiškė to, kad bulves aš turėjau skusti 2 gubai greičiau, negu aš buvau pratęs namuose, nes niekam nerūpėjo, kad aš tai darau savo ar dėl kažkio užmokesčio. Jiem rūpėjo procesas ir rezultatas. Tai vat. Ir man labai pasisekė, aš gimęs su marškiniais, turbūt esu, nes po 1.5 savaitės darbo aš tikrai labai stengiausi dirbti, mane pakėlė pareigose iki asistento kažkokiam šefui, aš tiesiog turėjau jam padėti, tokio siušef, žinai, kur kažką paruošia, paplauna, paduoda, pakepa ten basicus tokius. Nes vėlgi atsilaisino buvo vakancija. Ir dar po to buvo dar linksmiau, kai prie mano akių du šefai tiesiog siaubingai susipyko, susirėjo, bet literally cat fight buvo toksai, žinai, su peiliais. Ir jie susirėjo ir tada prancūzas šefas klasikiniu atveju pasakė, that's it, I quit. Numetė tą peilį ir numetė tą prijuostę savo dryžuotą, kaip šiandien pamenu, ir išėjo. Ir tas kitas šefas atsisuko į mane ir sako, well, sako, it seems to me you're gonna have some work. Ir man leido pačiam dirbti skyriuje, kuris duoda šaltus patiekalus. Tai aš dirbau su kokteiliais, krevetėm, oysters ir visokie moliuskai ir taip toliau. Bet tu neturėdamas jokio realiai pagrindo išsilavinimo, kulinarinio ar patirties, bet tu vat namie blynų kepimo? Absoliučiai jokio ir tiesiog taip atsitiko, kad Aš visuose darbuose labai stengdavausi parodyti, kad man rūpi, nesvarbu, kad kaip man tai galėjo nepatikti, nes man tikrai nepatiko kišti rankas į šlapias dėžės pilnas atliekų po krevečių ir dar ko nors. It's not fun. Ir nešioti per Londono senamiestį dėžės iš šaldytuvų iki tavo prekybos vietos, nes yra skirtingose vietose dėl nuomos kainų. Nešioti pilnas dėžės ledo ir kokių nors ten dvokiančių moliuskų irgi yra not fun. Bet pats faktas, kad jie vertina tave ir jie mato tavo atsidavimą ir tavo dedication tokį, žinai, tas mane labai pakilėdavo visą laiką ir motivuodavo labiau negu pats darbas. Tai ten labai greit visko išmoksti, žinai, ir jeigu komanda mato, kad tu stengias, visko išmoko akimirksniu. Čia buvo prieš 10 metų kažkur, taip? Daugiau jau. Man atrodo buvo 17, dabar yra 30. Tai jau beveik 12,5 metų. Kaip per tą laiką tuo nuomonė keičiasi maisto kultūra? Nes tu faktas, kad stebi tas madas, tu skaitai knygas. Aš manau, kad anksčiau maistas atrodydavo šiek tiek sudėtingesnis, o dabar jis yra prieinamesnis ir kultūrai viskas yra paprasčiau. Toks, aš sakyčiau, kad supaprastinta. Ir nors atsirado daug kitokių sudėtingesnių, žinai, molekulinis maistas ir vairūs tokie dinaminiai dalykai, kur tiesiog ateina su mokslu ir su pažanga,
kažkaip viskas tapo prieinamiau ir man atsiminus, kaip prieš 15-16 metų vartydamas vokišką knygą, man reikėjo sužinoti, kur gauti caster sugar ar dar kas nors tokio. Aš galvoju, velnės, kas čia tokio, iš kur čia įgaut, žinai, ar galima pakeisti kažko. Dabar tai yra tiesiog all over the place, ir tu gali gauti. Kaip globalizacija. Visiškai, jo. Tai tas dalykas padeda ir čia yra lygiai taip pat kaip madoj. Mes, kai mes pradėjom tai daryti, ką dabar darom, jau daug ko buvo. Žinai, burdo žurnalas nebebuvo retenybė ar koks nors keistas dalykas. Bet tuo metu nebuvo taip paplitęs, žinai, internetas jisai buvo, tiesiog nebuvo taip lengva galbūt rasti, ko tu nori. O šiais laikais pasižiūrėk, aš stebiu gyvai pasirodymus online, tiesiai nuo Burberry Runways ir viską matau iš karto. Tuo pačiu metu, kaip mato Karlas ir visi kiti. Tai tas pats ir su maistu, žinai, dabar pasižiūrėkit Gordono laidos, Gordon Ramsay, ne, ar dar kas nors, kas Jamie Oliveris, kurie gamina, jie konkuruoja tose srityse, du šefai, žinai, skirtingas targetas, bet tiesiog įsijungi, pasižiūri jo ten tutorialą arba masterclass ir tu iškart išmoksti, kaip aš, pavyzdžiui, išmokau, va, kaip iki svogūno pjausti, teisingai, niekada nežinau, net dirbdamas virtuviai. Tai man tai patiko, aš tai pasižiūriu, išmoksti ir aš pritaikau tos įgūdžius namuose ir kažkaip... Leisk paklausti, kam tau to reikia? Kam tau to reikia žinoti, kaip taisyklingai pjausti svogūną? Aš esu iš tų žmonių tipo, aš tikiu, kad žmonės skirstosi, arba patys paskirsto, ar jos paskirsto į grupės tam tikras. Tai aš esu iš tos grupės ir iš to tipo, kuris turi sistemą gyvenime. Aš be sistemos gyventi nelabai galiu. Aš galiu ją sugriauti ir gyventi chaose, bet ne vis tiek turi turėti pradžią kažkokią. Tai man patinka visus veiksmus atlikinėti sistematingai. Ir namuose, kai aš pjaunu svogūną, aš noriu minimalizuoti waste, kaip sakoma, ne, kad būtų sunaudota viskas, kas yra įmanoma. Aš noriu apsaugoti savo pirštus ir aš noriu neatbukinti visų peilių, kuriuos yra įmanoma atbukinti. Tai reiškia, aš sudedu tokius tris faktorius, ko aš noriu, ir tada žinau, kaip tai daryti, ir man gaunasi. Tai čia, žinai, skamba sudėtingai, bet tai yra viskame. Aš tiesiog stengiuosi visus dalykus išnaudoti maksimaliai, kiek yra įmanoma, su maksimaliai įmanoma nauda, minimalizuojant kaštus ir kažkokias pasekmes. Tave įkvėpia kažkas gaminti? Ar tiesiog tai yra taip? O gal tai kažkiek panašu tavo kūryba, tai kad darai su drabužiais? Iš tikrųjų, tai, žinok, yra tiesiog klik. Kartais yra noro, kartais nėra. Ir mane iššūkiai visada įkvėpdavo. O su drabužiais yra taip pat, ar tu su drabužiais, žinai, va, šiandien turiu sukurti kelnes. Menininkai negali taip dirbti, žinok. Ir man buvo ilgą laiką gėda pripažinti ir aš prašiau nevadinti manęs menininku, nes aš maniau, kad aš su komercinio tipo menininkas, kur nelabai yra, žinai, tame. Čia serijos gavim užsakymą, ar neturi išeities, turi sukurti? Jo, ir taip yra labai sunku dirbti, ir kartais vers save kažką padaryti, nesigauna gerai tai padaryti. Tai aš stengiuosi įkvėpimo šaltinių laikyti gamtą ir aplink save, tai kartais, kai noras atsiranda, to įkvėpimo ateina, bet vers save kažką pagaminti, ne, nes kai aš gaminu vakarienę šeimai, kur reikia tiesiog pagaminti, ne visada būna boring. Ir visada būna tas pats, tai yra nuobodus dalykai, kur man tiesiog reikia padaryti, nes atvažiuos šeima, reikia pavalgyti, žinai. Bet kaip aš pasikviečiu draugų į svečius, pavyzdžiui, aš pasikviečiau Saugirdą su draugais pas mus, jie atvarė ir aš sakau, aš gaminsiu, sako, ką gaminsiu, ko nesakysiu, nes aš pat nežinau, ką gaminsiu, žinai, aš tiesiog tą ir tą gaminsiu, žiūrėjau, kad tarą, dar kažką. Ir darau taip, kaip aš įsivaizduoju, tą reikia daryti. Ir tada buvo bulvių košė, nes aš žinau, kad Saugirdas labai mėgsta bulvių košę, galvo naminė bulvių košė, man žiūriu, patinka, mama mane išmokė apdaryti plaktą, skanę, žinai, tokią. Ir aš patingėjau traukti mikserį iš lentynos ir nusprendžiau, kad su blenderiu ją padarysiu. Tai mes visi penkiese gavom prie stalo kleisterį bulvių. Tokį, žinai, skanę bulvių košę, bet kuri nebuvo nei puri, nei graži, nei buvo kleisteris. Visi labai mandagiai suvalgė ir pasakė, that was good. Ir po savaitės važiuojant mašiną, žmona man sako, ta košė buvo dreadful. Tai buvo blogai. Aš sakau, nu, supranti, kas atsitinka, kai tu patingi arba ten kažką padarai. Tai aš sakyčiau, kad žmonės, kurie gamina, jie turėtų gaminti iš vidinio noro. Ir apskritai viską reikia daryti iš vidinio noro, o ne iš aplinkinio spaudimo. Klausytojams, kurie dabar tik prisijungia, priminsiu, kad kalbame su dizaineriu Robertu Kalinkinu. Ir aš dar tokį klausimą turiu. Robertai, o tau svarbu, kaip tai atrodo lėkštėje? Ar tai... Siaubingai. Tai svarbu. Taip, siaubingai. Aš esu iš tų precizikų, kuriam reikia, kad tai būtų gražu. Turiu pincetą? Turiu pincetą, turiu termometrą, turiu glazerį, turiu visko, ko tik tai reikia. Ir pas mane, man maistas tai yra atrakcija dar prie visko jau, ko pasakiau. Tai ant stalo jisai visada turėtų atrodyti insta ready, žinai, mes taip vadinam. Baltas staltėse, žvakės, gražios lėkštės? Ne. Aš esu, namai pas mus yra eklektika visiška, tai mes galim valgyti ir ant senovinių durų išverstų iš Rusijos, žinai, mums svarbu, kad tai būtų cute. Ir tas cute yra skirtingas labai dalykas visiems, tai
Mes, pas mus yra skirtingi įrankiai, pavyzdžiui, namie. Mes esam nusipirkę minimalistiškus, paprašius, pigiausius, ten IKEA 799 už 20 vienetų ir prie jų priderinę brangius pasidabruotus, žinai, tokius 18 amžiaus tipo šakutės ir peilius. Ir mums tai faina, kad jie skirtingi yra, nes tada tu matai, kad yra toks diversity viskame. Tai man svarbu, kaip atrodo taip. O dėl pačios lėkštės? Tu užsiemi tuo maisto dizainu arba food dizainu? Jo, užsiemu labai ir tas dalykas atėjo, aš pradėjau filmuoti reklamas ir dirbti dailinkų reklamų filmavimo aikštelėse. Ir vieną dieną taip atsitiko, kad per vieną... pasikartos situaciją, beveik iš esmės dabar pats supratau. Per vieną dieną maisto dailininkas pasakė, kad tai nebegali būti kita filmavimo pamaina ir jis išvažiavo. Ir aš vėl netyčia atsiradau tinkamoje vietoje, tinkamu laiku. Jo, marškinėliai tie veikia. Jo, ir mano darbdavys tuo metu sako, Robertai, eik ruoškis, tau reikės biški papudruoti čia šokoladą, čia nieko sudėtingo, filmuojam reklamą šokoladui. Tai su kartu su užsieniečiais, tai sako, tiesiog va, ten pabūk, pavaizduok, kad tu ten tavo labai valai tą šokoladą ir tvarkai. Nu, vaizduot aš nelabai moku, aš moku galbūt labiau pabandyti tada suimituoti tą darbą, bet tas darbas lik atnešė naudos kažkokios. Tai va, tuo atveju taip ir gavos, kad aš tą šokoladą tiek atskinau su to margarinu ir ten tais aliejukais visokiais, kad iš esmės galėjau eiti kaip maisto dailininkas ir stilistas mokytis ir toliau dirbti. Man tik nebuvo labai įdomu. O namuose tas pasireiškia ir man visai patinka, žinai, aš gražiai ten dėlioju ir darau visokius dalykus. Ir tą darai kiekvieną dieną? Iš esmės, žinok, labai panašu. Aš nemėgstu buities tokios, mane labai nervina ir mane labai slegia, kad, žinai, gražioj gamto ir gražiam pasaulyje mes tingim kai kurios dalykus pasidaryti ir jie tampa labai tokie nenovatoriški, neįdomus. Ir aš taip noriu pabėgti nuo tos neįdomios kasdienybės. Žinai, kavos podelis, aš pavyzdžiui, vat, atsikėlęs į tais, kavą darysiuos į podelį, kurį išsiplausiu iš ryto, kad ir vakarykštį, negu imsiu naują iš lentynos, nes vėlgi čia efficiency mano pasireiškia. Aš geriau dabar išplausiu ir vėl atsigersiu, paliksiu nešvarų, negu paliksiu du nešvarius podelius iš pat ryto. Tai jis vis laiką bus nuvalytas sausai rankšluosčiu, jis nebus šlapęs, aš nesidarysiu kavos į ten, žinai, drėgną paduką, aš išsivalysiu, išsausinsiu, nubrizginsiu ir tada darysiu, nes aš noriu, kad tai būtų gražu. Ir man tai patinka. Aš tau patikrinsiu, kiek yra pažengęs tau šitas jausmas. Apie kavą užsiminiai, tau svarbu, kokia tai yra kava, iš kokios šalies, koks jos skonis, ne. Ar tai yra ekologiška ar ne? Ne, absoliučiai. Aš tikrai galiu tau pasakyti, kad... Tai galioja visakam, žinai, visom daržovėm, mėsai, ką tu perki. Galiotų, bet man tai negalioja. Aš tik tai stengčiausi ir stengiuos dažniausiai pasižiūrėti, kad tas maistas arba tai, ką aš perku ir ką aš valgau, galbūt nebūtų jau 100% sveika ir faina, nes aš tiesiog mėgstu junk foodą, negaliu su jam nieko padaryti, bet man kartais faina yra žinot, kokiom sąlygom arba iš kur tie produktai yra atkeliavę. Tai pavyzdžiui, aš kai sužinojau, kad anakardžio riešutus žmonės gliaudo rankom ir jų išorinė viena iš trijų gliaudų yra padengta nuodingų aliejukų kažkokiu ir moteris, kurios gliaudo tos riešutus, turi nudegusias rankų odas, man kažkaip nebesinorit anakardžio valgyti. Nes man atrodo, kad aš taip pabiškiai prisidedu prie mažiau perkamumo to anakardžio, galbūt ir mažiau darbo to moterim, bet bent jau, kad jos būtų sveikesnės. Tai čia toks kraštutinumas ir biškiai beveik nesąmonė, bet kartais suveikia jau. O galima tai sutikti parduotuvėje perkant, tarkim, koldūnus ar kokią nors mišrainę? Jo, žinoma. Kiekvieną darbo dieną, pietų pertraukoje, aš dažniausiai perku mišrainę savo arba savo kolegom, jeigu būnu parduotuvėje. O koldūnus aš labai mėgstu, bet tik naminius. Aš esu išbandęs viską, žinokit. Jeigu po šito pokalbio man kokia nors įmonė atsius dovanų koldūnų poką, tai galit nevargti, nes aš kol kas nesu radęs Lietuvoje tikrai skanių koldūnų, žinokit. Pats gamini savo rankytę. Taip, aš gaminu pats. Retai, žinai, galbūt kartą per pusę metų mes nusprendžiam, pagaminam ir užšaldom, bet iš esmės aš tiesiog nerandu, nes man visada jie turi prieskonį to fakeness ir man tas fake yra peilis. Tai va, tai žinai, fainiau man yra pasigaminti namie ir nieko sudėtingo iš tikrųjų nėra tose produktuose, aš kartais tingiu tam tikrus dalykus darytis, pavyzdžiui, man labai patinka maskarponės pyragas arba tortai ir jie lengvai darosi, tu pati žinai, kad tai yra paprastas receptas, kuris nereikalauja jokios išmonės kažko sudėtingo, bet jeigu tą dieną aš labai jo noriu ir tikrai tingiu terliotis su tokiu kiaušiniu ir ten viso kito, aš jį nusipirksiu tiesiog, bet stengsiuos nusipirkti bent jau tą, kuris man tikrai skanus. Tikriausiai dar ir gražus. Jo, tai, kad tu kalbėjai. Jo, galėtų ir taip irgi. Čia vienas iš dalykų. Kaip tu pats žiūri mūsų lietuvišką virtuvę? Žinai, šiaip
Taip, tu galėtum apibūdinti, pavyzdžiui, kas tau yra lietuviška virtuvė ir kokius nors tris patiekalus, kas tau atrodo va, lietuviškos virtuvės tokie atstovai? Nu, aš apibūdinčiau, kad lietuviška virtuvė yra labai sunki. Ir tai tas žodis tiktų viskam. Jinai vizualiai yra labai sunki, jinai kalorijų prasme yra labai sunki, skrandžiui, žinai, nėra labai lengva virškinta maistą. Ir jinai yra tokia, nežinau, man biški nuobodi. Aš ją labai mėgstu, tarsi aš ją valgau. Dėl to, kad galbūt tai yra, žinai, toksai heritage, kai tu užaugai su tuo maistu ir tu tiesiog jau pripratęs esi prie jo. Bet iš esmės, man jinai yra čičiut nuo badoka. Man trūksta virtuviai pas mus galbūt įvairių skonių, sūrių trūksta. Pas mus, žinai, yra arba kietas, arba klasikinis, paprastas fermentinis. Bet tu nematai, kad čia mūsų pačių problema yra, kad mes nesugebame ją kūrybiškai pasižiūrėti, tuos produktus, ką mes turim ir tą paveldą, kurį mes gavome. Vienareikšmiškai, žinai, visi geriausi šefai tau pasakys, kad visada, žinai, vieno geriausio restorano receptas bus kurk iš sezoninių produktų ir kurie yra local. Ta prasme, iš to, kad tu turi ir kas neišsisems. Bet ir yra mūsų problema, žinoma, tame, kad mes neišnaudojam, bet, nu, how come su ta bulvė jau tiek kurt ir burt, žinai, nu, ta bulvė ir viskas, kas iš jos yra bet padaryta. Bet čia Lietuvoje vis dar nėra, pavyzdžiui, bulvių restoranų, kur būtų vien tik bulvės. Galbūt dėl to, kad pas mus 99% patiekalų ant stalo yra iš bulvių, žinai, man kažkaip, nežinau, man atrodo, kad tiesiog galbūt pas mus gan skurdokas yra tas pasirinkimas to tokio maisto įvairovės, bet iš kitos pusės, jeigu tu manęs paklaustum, ką valgo Bolivijoje, tai aš pasakyčiau, kad jiem yra labai sunku ir jie turi skurdoką maistą. Arba, pavyzdžiui, ką valgo Kambodžai žmonės. Tai maistas yra apskritai, ten jo beveik nėra. Ir anksčiau bent jau nebuvo. Ir žmonės iš nevilties pradėjo valgyti dalykus, kurie dabar tapo delikatesais. Pavyzdžiui, vorai, kur nieks nenorėjo valgyti tų vorų ir jie nenorėjo jų valgyti. Bet tai buvo vienintis dalykas. Ir dabar jie iš jų padarė National Heritage ir žmonės varo valgyti ant tų vorų, nes jie niekada nėra matę. Tai aš sakyčiau, kad ir šiaip, mano gyvenime ir mano kūryboje labai reikia tam tikrų tokių šokų ir sukrėtimų, kad jie apverstų tave aukštyn galvą ir tu pradėtum daryti tai, ko tu galbūt nenorėjai, bet galėjai ir visai reikėjo. Arba atvirkščiai daryti žymiai daugiau iš to, kas yra, ko tu turi daugiausiai, bet iš kitos pusės tau trūksta tų dalykų. Tai kad kažkaip finalizuotą sakinį, man kūryba dažniausiai gimsta iš nevilties. Tau dramos reikia. Tu iš tų, kuriems reikia galbūt to sukretimo. Galbūt reikia dramos, bet man reikia nevilties ir sąlygų galbūt apribojimų kažkokių. Žinai, geriausia dalykai visada gimdavo iš tų medžiagų, kurias aš turėdavau ir kur man reikėdavo pirkt. Ir panašiai. Tai tas pats ir su maistu. Žinai, jeigu mes gal pasižiūrėtume inovatiškiau savo virtuvę, tai cepelinai gal nebūtų pilki ir nuobodus ir sunkus. Galbūt jie galėtų būti kitokie. Pavyzdžiui, rožiniai. Mano kolegė atvažiavo iš Londono iš to restorano aplankyti manęs. Aš jai pasiūliau suvalgyti cepelinų, atsiprašau, šaltibarščių. Tai jinai taip mandagiai pasižiūrėjo tą spalvą ir sako, I've seen a lot, but not this time, honey. Robertai, dabar trumpam turėsime reklamos pertraukėlę, per kurią klausytojai išgirs žinias, mes atsikvėpsime šiek tiek ir netrukus grįšime, o klausytojai vėl išgirs dizainerį Robertą Kalinkiną eterį. Skonio iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Na ką, laida Skonio iššūkis grįžti į radio eterį. Šiandien mūsų laidoje svečiuojasi dizaineris Robertas Kalinkinas. O aš, Robertai, dar tokį klausimą užduosiu. Taip jau išėjo, kad mūsų laida sutampa su šventiniu ciklu. Gruodis. Tu ruošiesi kažkaip ypatingai šventėms? Ar tai irgi yra eklektika, lengvas chaosas? Nėra tradicijų, ar galbūt yra tradicijų? Žinai, kaip yra. Lengvas chaosas galioja iki gruodžio pirmos. O gruodžio pirmą tai yra žiauriai didelis chaosas. Ir gruodžio mėnesį mes, tu pati žinai, yra daug renginių ir daug visokių public appearance momentų, kai reikia eiti ir pas kolegas ir pas save pasikviesti. Tai mes deja neplanuojam savo švenčių gruodžio mėnesį ir aš dažniausiai nešvenčiu jokių švenčių su kitais žmonėmis, skaitant ir savo kolegas. Aš šventinį laikotarpį švenčiu tik su šeima, o visa kita man yra darbas ir galbūt vienas kitas išėjimas. Tai šiais metais mes dažniau vaikštom pas draugus vakarienių. Ir aš iš savo girdo ir iš Davilio, žinau, kad čia yra mada tokia jūsų atgimusi nauja. Taip, vaikščiai tik vieni pas kitus vakarienės. Taip, ir man labai patinka, pas mūsų ateina, mes einam ir man tiesiog faina, nes man patinka būti rate tų žmonių, kurie man patinka. Ir tas maistas tada tampa tiesiog priedėliu prie viso to. Tai, pavyzdžiui, mes šį savaitgalį esam ant tiek užsiėmę, kad
Šiandien mes einam vienur, šitoj mes einam kitur, sekmadienį mes einam netgi dvi vietas. Į vaikų vakarėlį ir vakarė dar į svečius pas draugus. Tai įsivaizduok, kiek reikia visko gaminti ir visko neštis. Jūs iš namų kažką irgi nešatės prisidėti? Nu, aš manau, kad yra geras tonas kažką nusinešti kartu su savimi. Tai nėra būtina, bet man patinka ir ypatingai, kai aš noriu pasigirti kokią nors naują donkę per dar kažkuo, tai žinai. O laiko niekada negaila tam? Draugam man laiko niekada negaila, tai jeigu aš tą nešu draugam, tai negaila. Bet kartais aš nerandu laiko tiesiog apskritai pagaminti ką nors, tai tenka į tuščiom. Arba su Rafaelo. O yra prie jūsų stalo tokių žmonių, kurie kažko nevalgo. Nes tai irgi tai yra nauja banga ir, pavyzdžiui, pas mus darbe buvo vienu metu galbūt netgi daugiau vegetarų ir veganų, negu mėsėdžių ir visaėdžių. Kaip tu į tai žiūri? Krūvos yra tų žmonių, kurie ko nors vis laik nevalgo ir kompanijoje atsiranda kas nors, kas nevalgo sūdyto maisto, kažkas nevalgo saldaus, kažkas nevalgo mėsos, o kažkas valgo tik sultinį nuo mėsos. Žodžiu, yra. Tai mano atsakymas yra paprastas. Nevalgyk. Ta prasme, aš tikrai nesiparinu ir jeigu aš tą dieną dėl vieno žmogaus turėčiau gaminti dar vieną kursą arba papildomai pergaminti visą savo planą, aš tikrai to nedarysiu. Užpankuotum, žodžiu. Oi, na, žinok, aš tiesiog atvaro, žinai, mes va, buvom čia, irgi buvo Saugirdo gimtadienis, koks geras pavyzdys. Ir visi valgo mėsą mėsininkų restorane, bet nevalgo vienas žmogus mėsos. Ir jie nėra meniu, nes mėsininkų restoranas, viskas yra krauju sutepta. Ir jinai, taip, o, tai aš salotų, jie taip su jautina. Ne, be jautina. Tai viskas buvo mėsa ir niekas apie tai nepagalvojo, nes iš 30 pakviestų žmonių vienas tik tai buvo vegetaras, arba praktikuojantis vegetaras. Tai dėl tokių dalykų, žinai, buvo juokinga, visi pasijokė, bet aš kažkaip tiesiog galvoju, kad jeigu tu žinai, kad tu turi tam tikrų reikalų apribojimų, nesveikatos prasme, o tiesiog tu rinkės kažko nevalgyti, mano įmonės direktorė nevalgo mėsos, kai nori valgo. Tai mes kažkaip taip nesipairinam, nu nenori, neįsk. O kaip tu pats tai žiūri, kaip idėjai tam tikrą dalyką, kaip į madą galbūt, niekada nebandy pats nevalgyti, kažko atsakyti, išbandyti, ką reiškia, pavyzdžiui, būti pat gyvo maisto valgytoju? Bandžiau. Ir mano motivacija visą laiką buvo kilogramai. Tai aš kažkaip stengdavausi nevalgyti ko nors dėl to, kad aš nenorėjau, kad tai nusiestų ant manęs. Nes aš labai imlus esu svoriui ir greitai, tai aš nusprendžiau, kad, pavyzdžiui, nevalgau cukraus, ne? Tai aš valgau viskas, kas yra su išmaišytų cukrum, čia taip juokiauju, bet nevalgau arbatos, negeriu, ten nevalgau kavos, nevartoju cukrum, panašiai. Nes manydavau, kad to cukraus taip apstu visur ir man jau užteks ir taip toliau. Praėjo po kažkiek laiko tas dalykas. O dabar tas vegetarizmas, žaliavalgystė, aš tai priskirčiau, žinok, tiesiog tendencija, mada, galbūt naujas trendy dalykas, kuris ateina ir praeina. Ir labai geras yra pavyzdys to, kaip aš rašiau kažkada postą apie tai, aš stoviu per vieną public renginį, maitinai laukia iš kioskelių ir mergina prieina, sako, aš norėčiau rameno. Jei sako, čia su mėsa, nes aš vegetarė. Sako, taip, ramenas yra su mėsa. Jis sako, o dar galima tiesiog sultinio. Ir pardavėja pasimeta ir sako, tai jisai yra virtas ant mėsos. Jis sako, tai gerai, mėsos nereikia, sultiniai viskas gerai. Tas, nu, va, tas kvailumas toksai, žinai, jeigu jinai nevalgo mėsos, nes jinai negali jos kramtyti, valgyti, vartot, I get the point. Bet jeigu jinai nevalgo mėsos, because it's meat, ir tai yra vargšiai triušiukai, tai yra sultinys, kaip ir yra, nu, viso to esybė. Vat, ir aš manyčiau, kad žmonės tiesiog biškai piknaudžiauja to dalykų. Mes namuose su žmona valgom mėsą labai retai, nes negaminam. Tiesiog mes dėl laikos tokos paprasčiau ir greičiau yra daržovės arba kažkokios sriubos vegetariški patiekalai, ne savo norų iš tikrųjų, tiesiog taip gaunas. Ir dėl to mes tokie pusiau vegetarai, nes mėsą valgom tik nenamie iš esmės. Mat. Bet ne tokie idėjiniai, žodžiu, tiesiog dėl aplinkybių. Ne, dėl aplinkybių. Man labai gaila tų gyvūnų, žinok, ir man labai gaila, iš esmės net ne gyvūnų, man gaila globalizacijos pasiekmės. Kiek jūs namie turite gyvūnų? Dabar. Daug, žinok, apie 10. Mes turime 4 šunis, vieną papūgą, vieną iguaną ir gal kokias 6/12 žuvyčių, nes aš net nebesuskaičiuoju, kiek jų ten plūduriuoja. Tiesiog klausytojams, kad įsivaizduotų tą gyvūnų gailestį, tai kad čia žmogus iš tikrųjų myli gyvūnus. Taip, labai. Galima taip sakyti, ne? Ir dar aš kiek žinau faktą, kur čia priglobė juos iš prieglaudų šunus ir katės. Iš esmės visus. Mes katės nebeturim, turėjom katę, bet jinai buvo ne mūsų, išsikraustė kartu su žmogum, kuris mums gyveno, bet dabar mes turime 4 šunis ir jie visi yra iš esmės priglausti. Vieni iš kaimynų, kas turėjo ten nesėkmingą vadą, žinai, kiti iš prieglaudos, treti iš Facebook'o prieglaudų, ketvirtas iš žmonių kažkas irgi ten gavo ir nežino, ką su jais daryti. Na vat, tai tiesiog mums
kažkaip labai patinka, žinai, mes tokie žmonės su žmona, kur tikrai neturim daug laiko tiem gyvūnam ir tie tikrieji mylėtojai, kurie skiria visą savo laiką šunim, pasakytų, kad mes, žinai, gal juos labiau kankinam, negu su jais gyvenam, bet iš esmės jie mato mus tik tai vakarais ir rytais ir visą dieną jie mūsų nemato. Bet kadangi mes juos priglaudėm, mes manom, kad jie turi geresnės sąlygas gyventi ir miegoti ant pūkinių patalų. Paprovokuosiu tave. Esi smalsus valgytojas. Patinka ragauti? Patinka, bet esu labai atsargus. Valgytum šunieną? Ne. O arklieną? Manau, o dar kažką iš tų supelių, vorų, driežų? Esi valgęs kažką tokio? Ne, nesu ir nedegu didžiulių norų. Aš visą laiką susidūręs su galimybė paragauti kokiu nors extraordinary dalykų, kokiu nors ten keptų crickets ar dar kas nors tokio, žinai, tipo, aš susilaikyčiau. Vien dėl to, kad kaip man tas maisto patrauklumas vizualus nugali prieš jo realią skonio arba nutrition tą value, žinai, aš suprantu, kad iš žiogų gaunasi labai geras proteinų kokteilis arba netgi proteininė duona, dabar girdėjau, kad gamina ir tokius dalykus su maltais džiovintais vabžiais. Aš tiesiog geriau nevalgyčiau to, nors ir kaip jinai būtų faina ir sveika, žinai, man kažkaip nesmagu. Bet smalsumo žodžiu nėra to, koks skonis. Oi, ne, skonis, ne, ne. Man smalsu, žinai, pasižiūrėti į žalią pudingą ir tada sužinoti, kad tai yra bananų skonio pudingas. Sakyčiau, wow, kaip cute, ne, žalias, bet bananų skonio, kur opposite dalykai yra. Ir daugmaž tiek to ir va, ties to ir baikime, žinai, o visi tokie paragavimai, kad va, čia labai fainos variukų kojos, žinai, ten, arba ten, nu, va, pažiūrėjau, ikrai yra turbūt the far reckingiau, daugiau, toliau ikro aš nebenaisiu. Bet čia ikrai tiesiog nekalta palyginti su tam tikrais exactly, dalykais. Exactly, bet jie atrodo visai kitaip, nes aš žinau, čia buvo žuviukai, žinai, ir tarp visos tos stadijos, tos žuvies virtimo iš ikro į visą kitą, tai aš kiekvieną kartą, kai pamatau ikrus, aš pamatau žuviuką Nemo ir man būna taip, oh my god, so cute. O yra Lietuvos virtuviai tam tikrų dalykų, kurie tave atgraso. Vėdarai. Su krauju ar be? Abu variantai. Čia pradėkim nuo to. Ta prasme, aš nenorėčiau valgyti, nu, tarsi vien tas faktas, kad tai yra iš šūdo drėpta, man kažkaip ne. Nežinau, nesuprantu šito dalyko. Kraujinių dešrų nesuprantu. Ir daugelio kitose valstybėse ir kultūrose yra tas, žinai, pagrindas, pavyzdžiui, džiunglėse žmonės... gentis, kurios gyvena, jos nuleidžia kraują buivolui arba savo kažkokiam augintiniui, kurį ten augina. Tai maistinga kraujas. Taip, ir kai kurios gentis, pavyzdžiui, ypatingai Kambodžoje, jie tą kraują fermentuoja 2 metus, kol jisai pavirsta į tokią pastą ir vėliau tą pastą naudoja kepimui, gamybai, prieskoninį ir taip toliau, nes negaunasi labai maistinga. Ten daug geležies ir visa kita, žinai, tai aš kažkaip pasižiūriu, galvoju, kaip faina, kad man nereikia ten gyventi, žinai. I like to see it on the channel, but thank you. Paskutinis klausimas, nes laida bėga į pabaigą, bet toks labiau filosofinis. Kaip manai, mes skiriame per daug ar per mažai dėmesio maistui? Ženkliai per mažai, nes, kaip ir minėjau, globalizacijos pasiekmė yra tai, kad viskas mums yra pateikiama su paprastintu būdu ir žmonės nebeturi susidomėjimo ir noro domėtis. O kaip įsivaizduotum tą jau pakankamą dėmesį? Mes turėtume žinoti šaltinį, iš kur tas mums atkeliauja? Aš manyčiau, kad pakankamas dėmesys būtų tada, kai... žmogus, kuris jau pats renkasi, ką valgyti ir kada, tai jau, sakykime, vaikas / paauglys puikiai suprastų, kokios yra pasiekmės jo maisto ant stalo, jam ir gamtai, iš kur jos yra atkeliavusios, kaip tai yra to pasiekta ir, žinai, kokios, kaip ir minėjau, kokios pasiekmės yra jo organizmui. Nes kaip geras pavyzdys yra tai, kad man labai sunku įsivaizduoti, kaip man teks paaiškinti savo vaikui, kad kiauliukas Pepa yra iš tikrųjų dešrelė, kurią jis įkemša žiūrėdamas Pepa. Tai va tas dalykas, jisai yra toks juokingas, bet susimastykit, ant kiek tai yra gilu. Vaikas yra labai imlus traumom ir vairiem naujovėm. Jam yra 4 metai, jisai labai mėgsta savo kiauliuką Pepa, bet jisai nenori žinot faktų ir tėvai nenori jam sakyti, kad Pepa keliauja į skerdyklą kiekvieną kartą, kai baigėsi epizodas. Tai vat aš norėčiau, kad mes kaip žmonės, kaip vartotojai galėtume suprasti ir nereikėtų slėpti nuo vaiko tokių dalykų, kad jeigu tu nebūtų nori nepatogu arba tau kalbėti, reikia, taip, kad žinai, tu valgi hematogeną, bet jisai yra padarytas ten, žinai, naudojant kraują, pavyzdžiui, ar dar kas nors tokio, kad jisai protingai suprastų informaciją ir sakytų, okei, aš suprantu, žinai, faina, aš myliu Pepą, bet aš labai myliu dešrą. Tai tada galiu ją valgyti ir tai visa kita. Arba atvirkščiai su višta. Mes, pavyzdžiui, auginam tuką papūgą, mes ją vadinam višta. Jos vardas yra višta su ilgaja. Ir, nu, žinai, kaip yra su vištom. Vištien yra pati prieinamiausia
Lengviausiai mėsa. Pagaminama. Lengviausiai pagaminama. Ir vat vėlgi, kaip vaikui paaiškint, kas vyksta su tom vištom ir iš kur atsiranda kiaušiniai, kas yra kiaušiniai ir taip toliau. Bet dar neaiškinai. Ne, bet man labai pačiam sunku, būnant labai tolerantišku ir aš turiu gerą vaizduotę. Man gan lengva sugalvot, kaip apipinti tą istoriją, bet man sunku įsivaizduot, kas dedasi mano keturmečio galvoj, kai jisai sužino, kad kiaušinis, kuris taip mėgsta virti, yra iš tikrųjų neišsiritęs viščiukas. Ir aš nematau tame nieko blogo. Aš tiesiog norėčiau, kad jisai nematytų kvailų arba neteisingų iliuzijų apie tai. Tai va, tai domėjimasis, mano galva, būtų pakankamas tada, kai visi viską žinotų aiškiai ir globalizacijos procese gyvūnai nekentėtų taip, kaip kenčia dabar. Kas yra, beje, mane labai skatina būti vegetaru vien dėl to, kad aš nenorėčiau būti dalimtos sistemos, kai mes overconsumption darom, tai yra perdėtinis vartojimas, ko mes nesuvalgom tai. Arba net nesunaudojam. Parduotuvės išmeta tą dalyką, žinai. Tai vat gyvybės gaila, nes karvė paskerdė tik dėl jos kanopų arba tik dėl jos ten šonkaulių. Visa kita keliavo lauk ir va to gaila. Robertai, ačiū tau labai už pokalbį. Pankavom, kalbėjom rimtai, improvizavom, ko tik nedarėm. Klausytojams žinių radijo primenu, kad visas mūsų laidas, tarp jų ir laidas su dizaineriu Robertu Kalinkinu rasite žinių radijo svetainėje. O aš atsisveikinu kito ketvirtadienio. Ačiū Jums. Jūs klausotės žinių radijo.